Sveiki, čia ir vėl aš. Pradėsime šiandien mankštą viršutinį kūno dalį. Kaip ir jau žinote iš ankstesnių laidų, galite naudoti vandens buteliukus arba kanteliukus. Pradedam. Pratimas susideda iš dviejų pratimų. Atliksim iš pradžių vieną, kitą ir tik tada ilsėsimės. Ir bus trys serijos po 12 pakartojimų. Rankos prie šonų, alkūnės taip pat. Delnai atsukti, nenusukti, atsukti. Keliam prie savęs, grįžtam atgal. Pilnai ištiesiam, lenkiam prie savęs, ištiesiam. Taigi, pradedam. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki. Šeši. Septyni. Šaunuoliai. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Vienuolika. Dvylika. Keičiam į kitą pratimą. Viena ranka prie savęs, delnas į vidų. Vienas. Du. Trys. Keturi. Važiuojam. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Ir dar du liko. Vienas. Ir du. O dabar ilsimės pusę minutės. Pailsėsim ir kartuosim dar kartą. Pakvepuojam, atsipalaiduojam. Galim daryti atsirėmus į kėdę. Galim daryti ir neatsirėmus į kėdę. Kaip jums patogiau. Svarbu, kad alkūnė labai nevaikščiotų. Pirmyn atgal. Būtų visą laiką prie šoną. Ir važiuojam antras kartas. Vienas. Du. Trys. Keturi. Delnai atsukti. Penki. Šeši. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Dar du. Vienas. Du. Sekantis iš karto. Be poilsio. Vienas. Ir du. Trys. Keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, kvepuojam, devyni, dešimt ir dar du, vienuolika ir paskutinis dvylika. Ilsimės, galime truputį pratempti rankas, vieną pusę į kitą pusę. Pailsėsim ir liks paskutinis pakartojimas. Galite atsigerti vandens, kol ilsimės. Ir važiuojam toliau. Vienas, du, galim intensyviau. Trys, keturi, penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni, dešimt. Dar du. Vienuolika. Dvylika. Keičiam. Vienas. Du. Trys. Intensyvėjam. Keturi. Penki. Šeši. Šaunuoliai. Septyni. Aštuoni. Devyni. Dešimt. Žinau, kad sunku. Du beliko. Vienas. Ir du. Ilsimės. Prasitempiam rankas būtinai. Galim iškelti viršų, nuleisti, vieną pusę patemti, kitą pusę patemti. Ir ilsimės, kvepuojam, atsigeriam vandens. Sportuojam toliau. Kitas pratimas. Kojas šiek tiek plačiau, labiau ant krašto atsisėdam. Pasilenkiam į priekį. Rankos prie savęs. Tiesiam atgal. Vienas, du, trys, keturi. Darysim keturis pakartojimus po 12. Penki, šeši,
7, 8, 11, 9, 10 ir tik du beliko. 1, 2. Ilsimės. Iki pusę minutės galim ilsėtis, bet pusę minutės nebūtina ilsėtis, galima ir mažiau. Jeigu jaučiam, kad galim tęsti, tęsim toliau. Pasilenkiam į priekį, rankos prie savęs, važiuojam 1, 2, 3, 4, nugara tiesi, 5, 6, 7, 8, 9, 10, dar 2 ir paskutinis, op, ir ilsimės. Prasitempam rankas, atsikvepiam, atsigeriam, jeigu reikia, vandenuko. Ilgai nesilsim, važiuojam toliau. Trečias kartas. Prie savęs, atgal, poziciją užsienam ir važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8, nedaug liko, 9, 10 ir 1, 2. Pailsim. Išlaikom tempą. Jeigu mažai ilsėjomės, mažai ilsimės ir dabar ir tęsiam toliau. Rankos prie savęs, nugara tiesi, nesusikuprinam ir važiuojam. 1, 2, 12 kartų, 3, 4, 5, 6, darom, 7, 8, 9, aš viską matau, dar keli liko. 1, 2 ir dar paskutinį ir užlaikom. Op, laikom, krepuojam. Ir atsipalaiduojam, pailsim. Šaunuoliai. Atsikvepiam. Kitą pratimą atliksim taip pat sėdint, kaip ir visus kitus. Tiesim rankas į priekį ir nuleisim. Į priekį tiesim 90 laipsnių. Ne aukščiau, ne žemiau. 90 laipsnių ir grįžtam atgal. Darysim 4 serijas po 10 pakartojimų. Ir intensyviau. Važiuojam. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Pailsim keletą sekundžių. Ilgai nesigilsim. Pakvepuojam giliai. Pro nosį kvepiam, pro burną iškvepiam. Gerai, toliau. 1, 2, intensyviau, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vėl kelios sekundės jums pailsėti. Atsigerkit. Greitai. Ir tęsim toliau. Trečias kartas. Žem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vėl keletą sekundžių pailsim. Ir važiuojam toliau. 1, 2, paskutinis kartas. Pasistengiam. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ir dar 1 ir viskas. Ilsimės, šaunuoliai. Kitas pratimas. Sėdint ant kėdės,
galit laikyti hanteliukus arba vandens buteliukus. Laikysim šone, ateinam arčiau krašto, pakelsim vieną koją, važiuojam ir keičiam kitą koją. Pilvas įtemptas, įsitempęs, kvepuojam, turim jausti, kaip dirba pilvo presas. Jeigu per sunku rankas laikyti čia, hanteliukus galim pasidėti, rankas uždėti ant kėdės, laikyti su rankom ir kelti tik tai kojas. Aš šiuo atveju darysiu su hanteliukais. Patarčiau ir jums. Laikom šone, važiuojam, darom kartu su manim, pasakysiu, kada stop. Važiuojam. Kvepuojam, vienas, du, trys, keturi, penki, galite jausti ir kojos, kaip dirba, šeši, septyni, aštuoni, dar truputėlį, devyni ir dešimt. Pailsim, ištiesim kojas. Įkvepiam pro nosį, iškvepiam pro burną, įkvepiam, išpučiam, atsigeriam, jeigu reikia, antrą kartą, jeigu per sunku, galim padėti hanteliukus į šoną. Važiuojam dar kartą, įsipatoginam ir važiuojam, vienas. Du, trys, keturi, penki, šeši, kvepuojam, septyni, aštuoni, devyni. Ir dar truputėlį, dešimt. Ilsimės, iki pusę minutės. Ir tęsiam toliau. Važiuojam. Vienas. Du. Trys. Keturi. Penki, šeši, septyni, aštuoni, devyni ir dešimt. Pailsim. Ištiesiam kojas, ilsinam, vandens būtinai atsigeriam. Ačiū šiandien visiems uždėmesi, už tai, kad sportuojate ir pasimatysime kitą kartą. Iki.